Collect ya shit, don't leave it be. Penetrates into ground waters, mingles with our freshest air. Escape from pond of feces. Use your legs to keep your chin above the greasy top of what you call this thing that makes you tear your eyes out. Pull your ears out. Throw a shadow on your heart. Your nostrils full of it. Dental plague are made of it. It's spurting out from eyes to eyes. Your body has a demon now, with pus full of mucus. Chew, don't cry. Tears will only bring your pride, and it will burn. It will hurt. So collect the shit, don't leave it be. It penetrates into ground waters, mingles with our freshest air. Dependent of the turd, we all participate in his defense. As the insider who impels, we will do everything to speculate our needs to swell. For one, it might be heaven. For thousands, it is hell. Things we find unbearable are the things that makes this machine go well. Is this the saddest part of being part of hell in heaven? So collect ya shit, don't leave it be. It penetrates into ground waters, mingles with our freshest air. There's a time we live toward sunlight. Help us melt those shadows by far. We're coming closer to life in the desert. We can clearly bring water from moon. Defending innocence is truly amazing. Accuse him and then let the man go. Imagine if the man was guilty. Accuse him and then let the trees grow. Let the rivers flow. Let the fire go. Let the people know. Let the people know. Let the fire go, let the rivers flow, let the trees grow. Yeah. Tai ačiū, kad išklausėt. Ir noriu padėkoti Linai ir Creative Mornings už tai, kad pasikvietė čia pakalbėti apie tokį svarbų dalyką kaip mokykla.
Ir jo, iš tikrųjų jaudinos ir jaudinaus besiruošdamas šitam dalykui, galvojau, kaip čia prieš pasakant apie mokyklą, kurioje dirbu, kaip čia dar pasakyti, ką nors iš savęs, ką nors svarbaus. Ir pagalvojau, kad pasipasakosiu šiek tiek apie tai, kokį aš turėjau patirtį mokyklai. Ir begalvodamas aš, kaip su kokiais VR akiniais, nusigavau aš ten tą savo mokyklą, į kurią po baigimo taip niekada ir nebuvau užsukęs. Ir aš jau per tos koridorius ir per tas klases ir visur jaučiausi lyg tai būtų buvę labai neseniai. Ir noriu paklausti jūsų, ar yra kas nors iš jūsų baigęs mokyklą, kurioje jautėsi, kad gali dalyvauti sprendimų priėmime, liečiančiame, reiškia, jūs pačius ir mokyklą apskritai. Ar yra tokių? Įdomu. Taigi, aš irgi 12 metų mokykloje praleidau nuo pirmos iki 12 klasės ir per tuos 12 metų nepasijaučiau mokyklos dalimi, bendruomenės dalimi. Atrodo, kad nebuvo manie auginamas suvokimas, kad galiu dalyvauti mokyklos kūrime, kad galiu dalyvauti paprastuose sprendimuose, kurie man atrodo svarbus. Nebuvo auginamas sprendimų ar problemų apskritai sprendimas ir jų priėmimas kažkoks. Nuo paprasčiausių dalykų aš net negalvau, kad tai įmanoma. Aš negalvau, kad aš galiu būti dalis kažko, kas sprendžia, ką aš mokysiuos, kaip mokysiuos, iš ko mokysiuos, kas mane kvies į mokyklą, koks skambutis, būdavo šlikštus skambutis. Aš išgirzau jį ir aš tiesiog galvodavau, kad o ne, baigiau vieną Vilniaus rajono mokyklą. Kas baigęs rajono mokyklą? Ar yra tokių, kurie baigia kokią nors šiaip mokyklą? Yra? Yra, dauguma baigia mokyklą. Taip ir maniau. Tai ir didžiausia demokratinio ugdymo užuomazga mokykloje buvo ta, kad man matematika nebuvo labai artimas dalykas. Nejaučiau motyvacijos būtent tada į ją gilintis. Ir visus 12 metų aš matematikoje buvau, kaip čia, trukdis galbūt mokytojai. Kol galiausiai 12 klasė aš tiesiog išreiškiau tokį norą, kad aš nelankyčiau matematikos pamokos, nes jau buvau nusprendęs, kur stosiu ir tenai, ačiū Dievui, nereikėjo matematikos. Ir aš pasakiau, kad aš nenoriu lankyti matematikos pamokų ir ką galim dėl to padaryti. Tai sutarėm, kad tiesiog aš nelankysiu matematikos pamokų su pasižadėjimu, kad nelaikysiu ir egzaminą. Ir jį man išvedė teigiamą pažymį. Ir aš buvau laisvas. Aš galėjau neit visus metus į matematikos pamoką. Ir dėl to aš esu ypatingai dėkingas ir didžiuojuosi savo mokyklą. Nes pavyko užčiuopti kažką gyvo. Tai štai. Ir prieinam prie to momento, kad aš ieškau pultelio. Laimingi vaikai mokosi geriau. Skamba banaliai, bet tai yra visiška tiesa. Ir kas yra laimė, mes galėtumėm kalbėti ir kalbėti ir diskutuoti ir visi sutiksim, kad kiekvienas iš esančių laimę supranta ir jaučia visiškai skirtingai ir tai yra visiška tiesa. Mano nuomonė, laimė ir laisvė šiuos du dalykus vienyje ne tik bendra šaknis, bet ir jie apskritai šitie du dalykai eina iš vien. Tai kasgi toji laisvė? Kasgi toji laisvė? Gal jūs žinot, gal turit kokį nors, kaip jūs jaučiat laisvę, kaip jūs suprantat laisvę? Nagi, Edgarai.
kai nieks nepyksta. Kai nėra suvaržymų. Būtent toj pačioje knygoje apie Samuel Hillą, tas įkūrėjas sakė, kad laimė yra, kai nėra suvaržymų. Laisvė. Dauguma žmonių galvoja, kad laisvė tai išsivadavimas iš pančių, iš grandinių ir galima sakyti, kad tai yra tiesa, bet tai yra tik pasyvi laisvė, taip mano vienam filme apie demokratinės mokyklas. Ir tai tik nuorodos į laisvę, nes iš tikrųjų, jeigu mes išsivaduotumėm dabar iš tų pančių, iš grandinių, kurios mus varžo, ir mes neturėtumėm, nežinotumėm, ką veikti. Tiesiog atsidurėm laisvę ir ką čia dabar daryti. Taigi mes vėl labai greitai save uždarytumėm į komforto zonos nelaisvę kažkokią. Tai mano vieno seno draugo senelis jam sakė, kad laisvė tai būtinumas pažinti. Kaip nuostabiai skamba. Vadinasi, jeigu mes vadovautumėmės šitą laisvės teoriją, tai galėtumėm sakyti, kad jeigu nori kur nors jaustis laisvai arba kokiam nors dalyke jaustis laisvai, turi tą dalyką tiesiog pažinti. Arba jausti bent jau norą, būtinumą tai pažinti. Ir tada tu esi laisvas, tu žinai, ką išsivadavus iš tų pančių gali daryti. Nuėjęs į mokyklą, tu puikiai žinai tada, ką daryti. Tu jautiesi laisvas mokykloje. Ir tai, jeigu pavyzdžiui, aš noriu pažinti mišką, aš einu į jį. Ir kuo giliau į mišką, tuo daugiau drąsos. Kuo daugiau drąsos, tuo gilesnis miškas. Visiškai paprasta. Ir atrodo, kad to gilumo man bent jau mokyklai pritrūko. Ir to būtinumo pažinti apskritai. Rasti, ką. Tiesą pasakius, aš turėjau, jaučiau būtinumą pažinti dalykus, kuriems neturėjau laiko, nes reikėjo tiesiog būti mokykloje. Įsivaizduokit, kad aš lipu dabar į viršūnę, lipu ir staiga aš suprantu, kad ėjau visą laiką aplink kalną. Kaip liūdna. Arba jeigu aš nusprendžiu eiti į kokią nors viršūnę ir mane kas nors sustabdo, pavyzdžiui. Tu čia nelipk, o lipk į tą viršūnę. Nu gerai, lipsiu į tą viršūnę, lipu į tą viršūnę ir galiausiai užlipęs ją, man nei šilta, nei šalta, man tiesiog nerūpi. Nes viskas, kas man rūpi, tai ta kita viršūnė, kurioje aš taip noriu būti. Aš manau, kad būtinumas pažinti ir drąsa galėtų būti tai, ką mes kiekvienas visą gyvenimą išlaikom savy, ar ne? Ir tada mes tiesiog nenustojam mokytis. Ir galiausiai, ar dažnai jūsų mokyklai paklausdavo, kas tu? Ar jūs savęs paklausdavo, kas aš noriu būti, kaip iš to, kas esu, tapti tuo, ko noriu? Kad ir tai mažas dalykas, esantis čia šalia. Ko tu nori dabar? Ir ar ta kaip to iš to, kas aš esu, pasiekti tai, ko aš noriu ir kaip aš turiu to mokytis. Manęs to neklaus, man tiesiog sakydavo mokykis vat šitą. Todėl aš pritemdamas šiek tiek prie temos apie tradicijas, norėčiau pasakyti, kad tradicija galėtų būti nenustoti mokytis. Prieš tai dar galvau, parašysiu, kad tradicija galėtų būti ir numirti nugyvenus laimingą gyvenimą. Nes labai daug žmonių nėra iki galo laimingi, aš sakyčiau. Labai daug žmonių sutinku, kurie nėra laimingi. Nes tiesiog neišsipildė. Jie nežino, ką daryti su savo gyvenimu. Ir tokie žmonės Anglijoje vadinami needs. Tai sparčiai populiarėjanti kaip čia, šaka. Žmonės, kurie kažkuriuo metu tiesiog nustojo mokytis, dirbti, jie galvoja, na, gerai, aš baigsiu mokyklą, gal dar kelis metus pasimokysiu universitete ir viskas, baigta, su mokymusiu baigta, nieks manęs nebeprivers daugiau mokytis. Na ir tada mes tiesiog tampam turbūt mažiau laimingi. Taigi, demokratinis ugdymas ir demokratinė mokykla. Ačiū labai, kad išklausėt mano šį monologą. O dabar eikim prie reikalo. Tai mokykla, kurioje galiausiai prieš 4 metus
aš laimės įdan atsidūriau. Dirbau tuo metu dar vienoj gimnazijoj ir su bičiuliu kalbėjau ir bičiulis sako, o, tai čia mano kolegos dabar atidarinėja demokratinę mokyklą, gal tau būtų įdomu, jie kaip tik ieško mokytojų dabar, jo, gerai, viskas labai įdomu. Paskambino, aš susitikau su jais ir taip užsikūrė visas tas nuostabus nuotykis. Mes pradėjom atidarinėti mokyklą ir gavom finansavimą. Ir pradėjom pirmą rugsėjo pirmą su 10 vaikų. Buvo 10 vaikų atėjusių drąsių tėvų vaikų, kurie atėjo ir galvojo, kas čia bus. Mes nežinom. Nei tėvai nežino, nei mes nežinojom, kaip čia bus. Mes tiesiog sakėm, nu pasitikėkim vaikais ir pasitikėkim šitą idėją, tą laimės idėją. Pradėjom tuos metus radikaliau, nes mes kaip tik turėjom iš Summerhillo, tos pirmosios šimtametės demokratinės mokyklos atvykusi buvusi mokytoja ir jis mums, reiškia, mum padėjo atidaryti mokyklą, pasakojo apie demokratinį ugdymą ir mes pradėjom pakankamai radikaliu demokratiniu ugdymu. Kai vaikai galėjo rinktis, ar eiti pamokas, ar ne. Ir galėjo neiti pamokas, jeigu jie nenorėjo. Pavyzdžiui, ateina, bet svarbiausia ateiti į mokyklą. Jie ateina į mokyklą ir tada jie neina į pamokas. Nes pagal demokratinį ugdymą yra tokia idėja, kad vaikas turėtų turėti galimybę žaisti 12, iki 12 metų. Tai atrodo visai daug. Aš nežinau, ar turėjau tokią galimybę mokyklai. Ir nes vaikas mokosi kada? Kai žaidžia. Jis nesimoka dažniausiai iš vadovėlio, kai yra vaikas, ar nesprendžia likčių, nebraukinėja sakinių. Jis dažniausiai mokosi žaisdamas su kitais, žaisdamas su žaislais ir panašiai. Tai mes pradėjom tą mokyklos kelionę nuo 10 vaikų su radikaliu ugdymu. Ir paskui supratom, kad galbūt per daug atsakomybės krenta ant vaiko pečių ir mes galvom, kad remsimės geriau kolegomis iš Anglijos mokyklų, demokratinių mokyklų kelių, kurios truputėlį siauriau, galima taip sakyti, žiūri į demokratinį ugdymą, tikslingai, nu, struktūriškiau. Ir nuvažiavom pas juos kažkada neseniai ir iš jų pasivežėm daug patirties. Ir dabar mes turim mokyklą, kurioje vaikų yra apie 60 jau dabar. Ir jie yra, aš galėčiau sakyti, laimingi ir ypatingai jaučiasi jų laisvė. Kai užeini į mokyklą, ypač jeigu pirmą kartą ateini į mokyklą ir užeini į svečius, tai kartai žmonės išsigąsta, pavyzdžiui. Nes tiesiog ta vaikų laisvė, tas vaikų jausmas, kai ateini į mokyklą ir jie tiesiog atrodo, kad ten jų namai. Atrodo, kad jie čia valdovai ir kad jie nori jums parodyti kiekvieną slaptą vietelę savo kambaryje. Priimti sprendimus, spręsti problemas, prisimti atsakomybę už save ir savo veiksmus turėtų būti tai, ką mes atsinešam iš mokyklos ir ką mes turėtumėm būti išmokę. Ir dėja, bet aš manau, kad to tradicinėse, galima gal taip sakyti, gal ne, nerizikuosiu taip sakyti, mokyklose mes ne šius būtinų savybių, šioms būtinom savybėm neskiriame tiek dėmesio, kiek galėtumėm skirti. Ir demokratinis ugdymas tai reiškia, kad tu gali nuspręsti, kokia yra mokykla. Taigi dabar pas mus yra 60 keli vaikai ir 11 mokytojų bei administracijos asmenų. Pagrindiniai ir kertiniai mokyklos principai yra rūpintis savimi, kitu ir aplinka. Ir šiais kertiniais principais
mes vadovaujamės. Mes turim pasirūpinti savimi, kai turi daug laisvės, tai ant tavęs krenta ir nemaža atsakomybė. Ir kad tą atsakomybę tu suvaldytum ir sukontroliuotum, tau reikia išmokti pasirūpinti savimi, pasirūpinti kitu ir pasirūpinti aplinką, kurioje esi. Tai yra trys žingsniai, kuriuos norėjau galėjau jums pristatyti, kuriuos galima padaryti jau dabar mokyklose. Tai pirmas žingsnis būtų individualus pokalbis su vaiku. Ir tai būtų sietusi su pasirūpinti su savimi, ar ne? Kad mokytojas skiria laiko kiekvienam vaikui individualiam pokalbiui. Ir tai yra nemažai, jeigu, sakykime, 30 vaikų mokykloje ar 20 vaikų mokykloje, kiekvienam vaikui skirti 20 ar 15 minučių ar 10 minučių. Nemažas iššūkis, bet tai yra tikrai įmanoma. Ir tokiu būdu mes parodom tą rūpestį ir domėjimąsi vaiku, leidžiam jam jausti svarbių reikalingų. Tai didina vaiko savivertę, pasitikėjimą ir apskritai jis jaučiasi geriau mokykloje. Antras žingsnis, tai rūpintis kitu, galima būtų privesti, kad tai būtų rūpinosi, tai susirinkimas klasės lygmenyje. Dabar klasės valandėlės mes turim. Ir klasės valandėlėse dažnai laiką skiriame neužbaigtų, neišeitos programos, pavyzdžiui, nespėjom išeiti programą ir skiriame laiką tam, kad spėtumėm atlikti užduotis, kurias iki šioliai nesuspėjom, pavyzdžiui, atlikti, nes programos reikalauja ir panašiai. Ar namų darbų ruošimas galbūt. Jeigu mes pakeistume tą šiek tiek, papildytumėm ir padarytumėm klasės valandėlę, praturtintumėm ir padarytumėm tai klasės susirinkimu, tai vaikai galėtų išsisakyti ir klasės reikalus aptarti ir nuspręsti, priimti sprendimus tiek dėl klasėje susidariusių problemų, iššūkių ar idėjų, tiek paskui visą tą nusinešti į mokyklos susirinkimą, apie kurį vėliau noriu tik tai pasakyti, kad net ir tyliausias ir nedrasiausias vaikas klasėje būtų išgirstas, o mokiniai mokytųsi reikšti mintis, klausyti, suprasti vienas kitą, pažinti vienas kitą ir priimti sprendimus. Tai reiškia, susėsti į ratą ir pasisakyti turėtų kiekvienas vaikas. Neturėtų, jeigu nenorėtų. Tačiau dažnai vaikas visgi pasisako. Buvo toks atsitikimas, Nerijus, mokyklos vadovas, yra aistringas bėgikas. Jis, kai prasidėjo mokykla, jis metė iššūkį savo nubėgti 20 maratonų per 20 dienų. Tai jis 20 maratonų per 20 dienų bėgo per Lietuvos mokyklas. Kiekvieną dieną atsikeldavo ryte ir bėgdavo tos 40 kelis kilometrus 20 dienų. Ir viename iš jo bėgimo mes nuvažiavom su komanda jo palaikyti, su kemperiuku paskui jį važiavom ir paskui užsukom į vieną iš pajūrio gimnazijų ir tradicija buvo, kad jis atbėga ir tada visi susėda į ratą, kas tuo metu nori ateiti, pavyzdžiui. Ir toj mokykloje atėjo visai didelis ratas, didelė grupė žmonių. Ir tas ratas susėdo ir tada mes sakom, nu dabar visi pasisakysim, pasikalbėsim. Ir tada pavaduotojas sėdi ir sako, tai gerai, kalbės šitą ir tas. Jie iš mokinių tarybos. Mes sakom, ne, kalbės visi. Ir tada visi pradėjo muistytis. Pradžioj buvo tokių, kurie tiesiog buvo atvesti, tarkim, kad didesnis ratas jūs darytų, bet ir jie galvojo, čia mes pajokausim. Ir paskui jie suprado, kad mes labai rimtai. Mes norim juos išgirsti ir mes norim juos išklausyti. Ir jie pasakė labai rimtų dalykų. Jie pasakė labai svarbių dalykų, kurie jiems buvo svarbus ir atrodė, kad jie niekada to nebuvo pasakę. Tiesiog niekada to nebuvo pasakę. Niekam iš mokyklos vadovybės. Galite įsivaizduoti tada tos pavaduotojos išraišką. Tai nebuvo kažkokie užgauliojami dalykai, tai buvo tiesiog labai natūralūs dalykai, ko jie nori, kas jiems nepatinka mokykloje. Jie norėjo būti išgirsti. Ir trečias dalykas, tai yra mokyklos susirinkimas. Visos mokyklos susirinkimas. Kai susirenka visa mokykla. Žinoma, tai nėra galbūt įmanoma, jeigu mokykloje tūkstantis vaikų ar panašiai tūkstančio vaikų nesusodins,
pas mus mokykloje yra 60, susirenka visi vaikai. Patys jauniausi iki mokyklinukai gali savanoriškai ateiti. Ir būna ateina tikrai, pastoviai. Kiti visi ateina į susirinkimą, nes tai yra kaip vienas svarbiausių mokyklos dalykų. Nes ten gali priimti sprendimus, ten gali nuspręsti, kokia yra mokykla, ten gali išsisakyti. Ir kaip ten viskas vyksta? Susirenka tie vaikai ir kas tada vyksta, apie ką mes šnekam. Tai mes šnekam apie tuos dalykus, kuriuos jūs matėt surašytus ant to lapo. Tiesiog kabo nuo trečiadienio iki trečiadienio, kabo lapas popieriaus, nuo trečiadienio iki antradienio lapas nukabinamas. Ir vaikai per visą savaitę gali tiesiog surašyti dalykus, kurie jiems aktualūs, arba kuriuos jie nori aptarti, arba kurie jiems atrodo nepatinka, kaip čia vat matom, pavyzdžiui, dėl tualeto. Kažkas pasuoja, pavyzdžiui, nepasirūpina tualeto švara, ar ne? Ar laipėjimo ant suolų, arba, pavyzdžiui, buvo sėdėjimo ant palangės. Ant palangių mes nesėdime, tai nėra saugu. Ir jiems tai nepatiko. Kodėl nesėdėm ant palangių? Jau užrašė klausimą, sėdėjimas ant palangių atėjo, mes norim sėdėti ant palangių. Nu gerai, aptarkim. Ir tada visi, kas tik nori ir turi ką pasakyti, kelia ranką ir jie pasisako. Nu man atrodo, kad yra cool sėdėti ant palangių. Visi pasisako ir tada galiausiai mes prieinam išvados, kad gerai, sėdėkim ant palangių. Sėdim, bet tada nestovim, nes stovėti jau būtų labai nesaugu, o sėdėti gal, nu iš principo, nėragi nesaugu. Ir dauguma mokyklų neleidžia sėdėti ant palangių. Ir aš dabar jau nebesvarnu, kodėl. Nes tai yra cool. Mūsų virtuvės šefė pasiparašė, kad maisto švaistimas jai nėra tai, ko jis siektų, pavyzdžiui, jai tai nepatinka. Nes atrodo, kad jį gamina maistą, vaikai tą maisto nevalgo, išmeta ir panašiai. Jį gali ateiti pasisakyti. Dėl žaidimų su kompiuteriu, dėl telefonų, dėl cukraus. Mokykloje nėra cukraus. Vaikai tai supranta. Jie dėl tam neprieštarauja. Net kai gimtadienis būna, vaikai nesineža jokių saldainių, nors klausia, ar galima atsinešti saldainių. Nu ne, mokykloje mes neturim cukraus. Aš atsimenu savo mokyklą, kai ateinu ir būdavo net sienos cukrinės. Galėdavai tiesiog eiti per sieną ir laižyti tą. Pirmais metais, kai mūsų buvo labai nedaug, patys vaikai pasiūlė tokį sprendimą, gal nesinešim telefoną į mokyklą. Kur didžiausia problema mokyklose būna, kad, ei, hebra, padėkit telefonus. Sudedom į dažutę telefonus prieš įdėdami į klasę. Čia vaikai tiesiog priejo sprendimo, nes jiems buvo duota, išsisakyti, mes diskutavom apie tai. Ir jie suprato, maži vaikai, jie suprato, kad, nu jo, gal geriau nesinešti telefoną į mokyklą. Tai pasitikėjimas vaikų, vienas svarbiausių dalykų demokratinė mokykla. Jeigu tu negali pasitikėti vaikų, tai demokratinė mokykla tau jo vesti nederėtų. Jeigu tu negali pasitikėti vaikų, tai tau demokratinė mokykla ir dirbti nederėtų. Vaikai net 5 metų, 6 metų, 7 metų gali labai svarbių, labai protingų dalykų pasakyti, išsakyti, kaip jaučiasi ir priimti sprendimą. Čia susirinkimas. O čia taisyklės, kurių yra dabar apie 50, kurios buvo priimtos kartu su vaikais. Jeigu mes norim priimti taisyklę, mes balsuojam. Ir dauguma nusprendžia, kokia ar ta taisyklė bus priimta ar ne. Direktorius, ar mokytojas, ar vaikas, ar bet kuris bendruomenės narys turi vieną ir tą patį balsą. Hierarchijos nėra. Ir mes visi galim nuspręsti, ką mes darom. Pavyzdžiui, Nerijus, kadangi yra aistringas bėgikas, ir dabar atėjo kalėdinis bėgimas mieste, jis siūlė vaikams bėgti, man atrodo, 3 kilometrus. Come on, bėgam 3 kilometrus. Ir vaikai tiesiog, ne. Gal bėgam kilometrį. Nu gerai, balsuojam. Ir dauguma visgi buvo nubalsavo kilometrą, nors matėsi, kad Nerijus, nu, taigi būtų taip cool bėgti 3 kilometrus. Ir buvo daugiau vaikų, kurie norėtų bėgti 3 kilometrus. Bet bendrai nusprendėm, kad nu dauguma nusprendė, hebra, bėgsim kilometrėlį. Taip, tai vat ta filosofija, kurią priimam mes.
Ir tuos motyvus visus visada vaikus informuojam. Bet kokį sprendimą priimant, vaikai turi apie jį žinoti, kad ir kiek jiems metų. Taip, tai tvarkaraštis mokyklos, kaip ir, manau, visur yra ir lietuvių kalba, ir anglų kalba, ir pasaulio pažinimas, muzika, dirbtuvės, kur vaikai gali ateiti ir konstruoti, kas tik jiems šauna į galvą, kur kūrybiškumas tiesiog taškosi per lubas. Ir turim dar vieną tokį nespecifinį dalyką, tai miško mokyklą, kas savaitę, kiekvieną ketvirtadienį einam į mišką. Apie pusę kilometrų einam, turim tokią miško paunksmę, kur susikūrę esam dabar bazę tenai ir iš principo kiekvieną savaitę tiesiog vaikas nueina į mišką. Va, čia jie miške. Arba kitaip sakant, jie ir yra miškas. Čia irgi. Čia sriubą verdam. Nu, taigi matosi, kad vaikai laimingi. Ką? Nu, kodėl taip mokyklose yra, kad visai nemažai vaikų neatrodo tokie laimingi su visi su uniformom ir panašiai. Mes, kai pradėjome mokyklą važiuoti, tai yra atsidarė mokykla, į mokyklą pirmus metus važiavom su traukiniu, kaip į Hogvartsą. Todėl klasių pavadinimai irgi yra Švilpynė, Grifų gūžta, Varnonagas, Fenikso lizdas, mūsų bendra erdvė, kur yra stovi pianinas ir šiaip būnam, tai vadinasi Jamaika, kaip čia sporto salė, vadinasi džunglės. Ir jo, muzikos klasė, kuri dabar susijungia, buvo tylos kambarys ir muzikos klasė, dabar pasidarė vienas mūsų tylos klasė. Čia vat Hebra. Ir čia tie trys žingsniai. Ir šių žingsnių apjungimas, tų trijų žingsnių, individualus pokalbis, klasės valandėlės, kitokia koncepcija ir mokyklos susirinkimas, užtikrintų mokinių ir suaugusių į partnerystę, sukurtų tą ryšį tarp vaikų ir mokinių, tą ryšį tarp bendruomenės, kuris yra nu, neišvengiamai vienas svarbiausių dalykų, kol tu esi mokyklai. Kad atsirastų tas ryšys, kad tu jausumės atėjęs į mokyklą, kad je, aš atėjau ir nu, davai. Kating. Tai va čia mūsų šių metų rugsėjo pirmoji. Nuo medžio namo. Tai ačiū jums labai. Demokratiška mokykla, kuri būtų visiems prieinama. Ką jūs darės labai šių kreatyviai, kuri būtų pinigų, kad labai jums leisti savo veiką į mokyklą. Nes aš pats kaip mokyklos kurėjas, man tai didelė problema Lietuvoje. Tai yra iš tikrųjų didelė problema ir dėl to atrodo vienas iš tų dalykų, kodėl aš čia taip norėjau eiti ir kodėl taip jaudinus ir kodėl taip man atrodo viskas svarbu, kodėl aš taip noriu čia daug pasakyti per trumpą laiką ir sužavėti visus šitą idėją, tai tik dėl to, kad atsirastų galimybę į tokias mokyklas eiti ne tik tuos, kurie turi finansinės galimybės, nes iš tikrųjų tai suma, tai nėra maža vesti vaiką į privačią mokyklą. Ir kitas dalykas, kad dabar yra drąsių mokyklų klubas, yra 5 mokyklos Lietuvoje, kurios siekia to demokratiškumo mokyklai, tai mes susivienijom, vedam mokymus, joms yra didžiulė gimnazija, Kaune Kazio Griniaus gimnazija, tūkstantinė gimnazija, 1000 vaikų galbūt yra, ir jie iš tikrųjų labai direktorius, nuostabus, žiūri, kad jis nori, kad šitie dalykai atsirastų mokykloje. Yra aukštelkės mokyklos ir panašiai. Ir tiesiog tai po truputėlį plinta tas nauja kažkokia ugdymo banga, kas neišvengiamai ateina. O kad tai padaryti prieinama kiekvienam, mes turime apie tai kalbėti, turime atsistoti visi ir pasakyti, kad gana šitų nesąmonių. Palaikyti mokytus, kurie protestuoja, bet tuo pačiu protestuoti ir už vaikus, susikipti rankomis už vaikus, kurie galiausiai yra ateities tėvai ir mamos, nežinau. Bet ką mes darom konkrečiai, kad dabar
atidarom tokį failą, kad vis tiek tie galbūt, na, natūralu, tie, kurie turi, tarkim, daugiau pinigų, gali prisidėti galbūt daugiau ar panašiai, kad galėtų prisidėti prie tų, kurie labai nori būti mokykloj, bet negali sau leisti. Nu, kažkokių kanalų, kažkokių būdų priimti vaikus, kurie tikrai nori mokytis demokratiniai mokykloj ir jiem čia yra ta mokykla. Noriu paminėti tik tai, kad tikrai ne visiems demokratinė mokykla yra ta mokykla, kurioje jie turėtų mokytis. Kitiems nebūtinai visiems tiks ta mokykla, kaip ir ta, kurią aš baigiau, man ji visiškai netiko. Aš turėjau ją baigti 12 metų. Tai nežinau, aš tikiuosi, kad tiesiog bus plačiau vystoma švietimo reforma, tokia kaip diegiantas gairės. Taip, taip. Pas mus yra jungtinės klasės ir mes mokom, einame pagal programas, kitaip įstatymai neleisų mokyklai funkcionuoti ir integruojam mokslą. Mokomės pagal mėnesio temas, metų temas, tiesiog su integracija dirbame. Dabar yra nuo iki mokyklinukų, švilpynės, iki vyriausiųjų ketvirtokų. Ir kitais metais dabar galvojam atidaryti 5 klasę, tačiau dabar tų, kurie yra vyriausi Fenikso lizde, 5-okų yra tik tai toks mažas kiekis, kad iššūkis atsiranda atidaryti 5 klasę, iššūkis tevams ir iššūkis mokyklai. Todėl kitais metais mėginsim ją atidaryti, bet jeigu nepavyktų, tai dar kitais metais tikrai bus 5 klasė, nes ten jau dabar grifų gūštai, žinokit, krūva potencialių 5-okų. O jūs turite ir savo programą, ar grinai yra valstybės programa, ir jūs išeidinėjat savo būdu, ir dar kitas klausimas, ar yra klastumino klasės? O, nu va, kažkada vis tiek turėtų atsiras klastumino, gal paauglystės laikotarpio, ar ne? Maištautų, ne, dar nėra, bet vat, 5 klasė, gal pats laikas būtų kažką ten. O tada vaikai patys nusprendžia, ar eiti klastumyną, ar skrybėlę? Turim pieniną, į kurį įkiši galvą, ir tada, jeigu ten išbūni pakankamai ilgai, tu esi palaimintas. O į pirmą klausimą, kuris buvo koks? Ai, tai mes mokytojos tikrai remiasi valstybės numatytomis programomis ir mes turim savo metų planą, mėnesio temų planą su savaitinėmis temomis ir potemėmis, kuriomis yra ta integracija, būna įvairiųjų, būna tiesiog aplinką tu integruoji viską, tai mes integruojamės apie pasaulio pažinimą. Ir mokytos jau ten savo patirtimi grindžia tuos savus ugdymo metodus ir kelius. Tai jūs iš esmės valstybinę programą išeinat savo metodus, taip? Jo, galima sakyti. Mes negalim sakyti, pavyzdžiui, aš tai norėčiau, kad mes būtumėm laisvesni tuo klausimu. Tarkim, demokratinėse mokyklose, pavyzdžiui, Vokietijoje filme Pasitikėjimo mokyklos. Pažiūrėkite šitą filmą. Pasitikėjimo mokyklos valanda YouTube'ai išversta lietuvių kalba. Pasižiūrėkit ir ten kalba apie tai, kad viena mama, jo, jeigu tau kyla neramumas demokratiniai mokyklai, kas su tuo vaiku dabar čia bus, tu ateini pasikalbėti su mokytojais, mokytojai tave nuramins. O vaikas gali ir iki 3 klasės nemokėti skaityti, pavyzdžiui, sako, pirmais metais, nu gerai, jis nemoka skaityti, okei, gal reikia laukti 2 klasės, 2 klasės jis neskaito. Įdomu, kas čia darosi, 3 klasėje jis vis dar neskaito, o ne, kas čia dabar bus. Ir tada kažkada tiesiog ateina, vaikas parodo, kad jis gali priimti atsakomybę už save, jis pradeda tiesiog skaityti labai greitai.
Ir ta programa, kurią valstybė sako išeiti per, kiek, per 9 metus ar kelis, 8, vidinę motivaciją radęs vaikas gali išeiti per kelis metus. Jeigu mes motivuoti, mes galim labai greitai dalykų išmokti ir pasiruošti egzaminą. Mums nereikia kalti 8 ar kiek ten metų dalykų, kurie paskui visiškai mums nerūpi. Aš irgi turiu klausimą. Turit kažkokį planą, nes mes jūs visiškai ganėtinai kitokią mokyklą, negu išeiti įprastos. Kaip, jeigu tiems vaikams paskui, nes kaip suprantu, dabar 5 klasės, 4, 5 planuoja. Kaip tų vaikų perėjimas iš jūsų demokratinės mokyklos į netokią demokratišką. Kaip jums adaptuotis? Tai kaip ir sakiau, kad demokratinė mokykla daug panašesnė į gyvenimą. Mano nuomonė irgi tokia, kad tuose mokyklose, prie kurių reiktų adaptuotis. Tai man atrodo labai gerai, jeigu vaikai ateitų ir atneštų truputėlį gyvenimo į tas mokyklas, tai gal jie atneštų šiaip adaptacijos žmonėms gyvenime. Jeigu vaikas nori laikyti egzaminą, jeigu jisai supranta, jam paaiškinama, kodėl tu turi laikyti egzaminą, kodėl tau reikėtų išlaikyti tą ir tą egzaminą, jeigu tu nori tęsti mokslus, arba tiesiog baigti mokyklą, taip yra, kad mes turime baigti egzaminus ir panašiai vaikas viską supranta. Ir per tą supratimą jis priima sprendimą, jis prisima atsakomybę, kad jis nori baigti ir tada jis tiesiog bus mokyklos dalimi kaip ir bet kas kitas. Jis tik bus galbūt labiau savim pasitikintis, priimti sprendimą, žinotų, ką reiškia rasti būdą, išspręsti problemą ir kalbėti su bendruomenė. Pasakyti galiausiai mokytojui, ne, čia bullshit, ką tu sakai. Ir tada atneštų šiokio tokio kultūrinio šoko, kurio galbūt mums jau ir reiktų. Tėvai labai geri. Man patinka, kaip jie pasitiki ir kaip jie tiki, nes atrodo, kad vienok tu gali išvelgti, nežinau, ar pavadinti baimę, ar kažką, kas, vis tiek, mes baigiam kitokią mokyklą, mūsų vaikų tėvai baigia dar kitokią mokyklą. Ir tada atrodo, kad jie vis tiek iš principo savo vaiką, gerai, tu eik, paleidžia su tokiu pasitikėjimu ir pasitikėjimo mokykla ir galiausiai tėvai duoda feedbacką, kad vaikas laimingas. Čia tas svarbiausia. Viskas yra apie tai, kad vaikas būtų laimingas. Jeigu tu nori, kad vaikas būtų laimingas, tu turi jo pasitikėti ir tiek. O kai kam gal ir kyla iššūkių, pavyzdžiui, jeigu jie nori, kad vaikas pirmoji klasė jau skaičiuotų ir skaitytų, o vaikas viskas, ko jis nori žaisti, o mes jo tikrai neversim to, ko tėvai įverčia, tada atsiduria priešpriešą. Tėvai ir mokykla. O čia didžiausia kliūtis. Kaip ir aš sakiau, aš turėjau palaikymą iš tėvų, bet neturėjau palaikymą iš mokyklos. Tai kai kurie neturi palaikymą, turi kaip čia vienpusį palaikymą. Atsiduria prieš šeimą ir prieš mokyklą. Kiti galbūt mokyklai randa prieglobstį, o šeimoje neranda. Įvairių būdų būna. Idealu, jeigu tėvai ir mokykla sutaria ir palaiko vaiką. Tadagi nebebus kam čia protestuot ateity. Aš dar turiu klausimą. Aš, jeigu gerai supratau, jūs pas jūsų vaikai turi galimybę pasirinkti, eiti pamokas ar ne taip? Turėjo. Turėjo? Jo, turėjo tokią galimybę. Buvom, aš gal tik tai, pavyzdžiui, aš kai galvojau, kaip čia yra, kaip čia palyginti, man patinka lyginti ir aš galvoju, kad vat, kai mes einam į mišką pradžiai su mažais vaikais, mes juos visgi vedamės, dažnai už rankos vedam tuos tais keliukais, parodom jiems pradžiai mišką, tam tikra prasme mes juos gaidinam ir tada, kai jie jau auga ir gali prisimti tą atsakomybę labiau už save ir už kitą ir už aplinką, kai išmokom mes juos tų dalykų, tada, mano nuomonė, jie gali
galbūt labiau reguliuoti savo tą ugdymą. Kaip jau sakiau, mes pradėjom nuo radikalaus va tokio, kad jie gali neiti į mokyklą. Ir tada mes turėjom, reiškia, tą ribą siaurinti. Kas gal yra protingiau pradėti nuo šiek tiek mažiau ir tada po truputį plėsti laisvę. Bet jie turi vis tiek daugiau laisvo laiko nei kitose mokyklose. Jie turi labai daug pertraukos. Turi visą dienos, jeigu turi visą valandą pertraukos, kurie gali rinktis, eiti lauk, ar į atviras erdves, turim atviras erdves muzikos klasę, mano visada atrakinta, yra sintikas ir jie ten eina, ir dabar jau antras albumas kepasi ketvirtokų ir repo. Ir yra atrakinta džunglės, kaip sakiau, sporto salė, kur vaikai irgi gali eiti ir tiesiog. Yra atviras erdves, yra jiems pasirinkimas per tą laisvą laiką daryti, ką jie nori. Kai kurie eina mokytis, tiesiog skaito. Visi skirtingi. Aš iš tiesų galiu. Ai, jo, nėra namų darbų. Uč. Iš esmės mano klausimas, čia buvo tiesiog klausimas prieš klausimą. Aš norėjau paklausyti, aišku, nežinau, ar egzistuoja tokias situacijas pas jūs, bet jeigu vaikas turi galimybę rinktis ir čia yra demokratiška mokykla ir jis nusprendžia pusę metų, nu, nenori mokytis. Kaip mokykla reaguotų tokį dalyką? Nes iš esmės jis turi teisę. Tai taip, tai mes dabar tokios galimybės jiems neleidžiam, jeigu vaikas, aišku, nesijaučia, taip, nu, aš nesijaučiu dabar būti mokyklų, tai ką jisai daro, jeigu jisai ateina per prievartą į klasę, tai jis galiausiai ten muistydamasis pažeidžia kito žmogaus, kuris atėjo savo norų laisvę, todėl jis turi būti išvesdintas iš klasės, jam turi duoti erdvę kitur, kuris labiau nori būti, pavyzdžiui, aš neturėjau tokios galimybės mokyklai, pavyzdžiui, sėdžiu, sofos neturėjau mokyklai. Mes turim sofą, kur vaikas gali dirbti, kalbėti su draugu apie aktualius dalykus. Ir tada aš kalbuosiu apie aktualius dalykus ir skamba skambutis ir aš turiu, okay, sorry, turiu nutraukti, reikia bėgti į pamoką, nors aš noriu čia kalbėtis toliau. Arba aš skeliu akmenį, aš perskeliu akmenį, žiūriu, kaip čia perskelaisai, skambutis turi eiti visai kitą discipliną. Nors nei aš supratau, kaip aš jį perskeliu, nei kaip yra geriau perskelti, nei kodėl aš perskeliu, nieko aš nesupratau. Ir tas proceso nutraukimas yra didžiulis smūgis vaikui, kad tu turi nustoti mokytis. Ne tik, kad tu turi eiti mokytis, bet turi nustoti mokytis va dabar. Čia tie du tokie poliai, kurie labai svarbus suprasti. O vaikas, kuris yra toks, vat, baigęs demokratinę mokyklą, žmogus, kuris baigia mokyklą ir nemokėjo skaityti. Ir jis išmoko skaityti tik tada, kai jam reikėjo, jis amatininkas buvo kažkoks, ir jam reikėjo išmokti skaityti, kai jam privalėjo pildyti formas, kad oro uoste. Jis tiesiog suprato, kad nu gerai, man reikia išmokti skaityti. Kitas vaikas 15 metų gali suprasti, kad norėčiau būti chemikas. Ir jis pradeda, kiek jam, 3 metai liko, per 3 metus jis tampa, nežinau, baigia chemijos egzaminą, 100, garantuoju, jeigu tik tai turi vidinę motivaciją. Taip. Ne, mes vaikų nevertinam, nei dešimtukais, nei šipsenėlėm, nei saulytėm. Turim tik tai aprašomą įvertinimą, kur tiesiog aprašom vaiko, kaip čia, eigą gyvenimą, kurią gali pasiskaityti tėvai, nes mokytojai aprašo. Jo. Nemanau, kad vertinam. Turim varpelį. Žinoma, jeigu, pavyzdžiui, pavakariai arba reikia specialų susirinkimą daryti, susirinkimas nebūtinai trečiadieniais vyksta, kartais reikia specialaus susirinkimo, jeigu, tarkim, vyksta patyčios, pavyzdžiui, ir arba negalim sukontroliuoti kokios nors situacijos, arba dingsta koks nors daiktas, arba įvyksta kokia nors specialioji situacija, mes skelbiam specialų susirinkimą, renkam visą mokyklą ir kalbamės apie tai, kad visi tiesiog žinotų, kas vyksta ir būtų problema išspręsta. Aš turiu. Būna, dabar turim skaitimų tokią tradiciją, kad vyriausi skaito jauniausiams knygas. Tada, tos, kaip sakiau, yra jungtinės klasės, tai yra trečia, ketvirta vyriausiųjų
Aš turiu muziką ketvirtadieniais, kai pas mane ateina pusė grifų gūštos, pusė fenikso lizdo į vieną pamoką ir tada kita pusė kitą pamoką, kad mokytos galėtų daugiau laiko praleisti su vienais ir kitais, su pusė klasės ir panašiai. Tai miksavimo visokio būna, jo. Kadangi nedaug vaikų, tai jie pastoviai susibūrė. Visur pasitaiko patyčių problemų. Susiduriam su patyčiom ir vienintelis būdas sustabdyti patyčias, tai kalbėtis. Apie tuos tiesiog pagrindinis mūsų kertinis principas rūpino savim, kitų ir aplinką. Ir mes turim taisyklę stop. Viena pagrindinių mokyklos taisyklių yra stop. Jeigu man kažkas nepatinka, ką tu darai, aš sakau stop, tu iš karto turi nustoti. Jeigu antrą kartą nebesupranti, negirdi manęs mano stop, tada aš jau einu, nežinau, pasikviesti pagalbos, tiesiog suaugusį, kuris ateis ir paklaus, kodėl tu negirdi stop. Pavyzdžiui, jeigu aš dabar, tarkim, du vyrukai peštusi, ne, ten grumtusi, imtynių eitų ir panašiai, jeigu aš įvertinu, kad nėra aplinkui kampų, jokių pavojingų ir panašiai, aš jiems leisiu grumtis. Kol vienas iš jų nepasakys stop. Jeigu vienas iš jų jau jaučia, kad man jau šitaip nebepatinka. Aš sakau stop. Viskas, kitas iškart nustoja. A, okay. O dažnai būna taip, kad grumėsi vaikai ir mes bėgam. Ir ei, stop. Ką, mesgi žaidžiam. Tai yra tas pagarbos vienas kitam svarbus dalykas. Bet patyčių atsiranda visada, visur. Kad jie patys stebėtų savo progresą, jis galėtų nu, pamažu išmokti vertinti, kaip jiems sekasi, gal kažką reikia pakeisti. Taip, tai tas vaikų, reiškias, nu šiaip vaikų, jie į ateitį labai stipriai neplanuoja, jų tas trumpasis planavimas yra, tačiau vat, projektas, visada atrodo būtų nuostabus dalykas, tarkim, kaip tarkim, buvo, pavyzdžiui, rap albumas. Jis tiesiog galvoja, o čia išleisim rap albumą kaip po tokį, nu, netikrą. Tiesiog nupiešimo ten viršelį, yra teksto kažkiek. Ir tada tai išleis kaip tikrą albumą. Ir tada jie jau, ką rimtai, nu gerai. Ir tada jie jau turi galvoje va tą rezultatą, kad išleisim albumą. Ir tada jau jie motyvuotai ties tuo patys dirba. Piešia viršelį, kepa ten diskus ir kuria tekstus, repetuoja. Ir įrašo, kitigi turi kažkokį kitokį projektą, pavyzdžiui, pristatyti, žinau, gyvūnus kokius nors. Tai tų projektų atsiranda ir mes dabar jo kalbam apie tai, kaip jiems dar suteikti to laiko, kad jie, aišku, gali per savo laisvą laiką naudoti jį įvairiems dalykams, kaip ir savo projekto vystymui, tačiau visiek laisvas laikas. Turėtų būti laisvas laikas, kurie ir gali pažaisti, tai mes jų tikrai neverčiam daryti to, ko jie nenori. Tada, kai jų yra laisvas laikas, o per pamokas, mokytojos moko. Tačiau yra ir projektinė veikla. Fenikso lizde mokytoja turi su vaikais projektinės veiklos dieną. Ir kažkaip ten, iki penktą, aš dabar tiksliai negalėčiau, reikėtų pasitikslinti, kaip jį tai daro.